Bičiuliai, jūs visi manęs klausėt tiek Instagram'e, tiek TikTok'e, sekit mane TikTok'e, nes aš atėjau į tą platformą, eta vadimo Zizas, aš išgirdau naujieną, kad UFC pasirašė ekskluzyvinę sutartį su TikTok'u ir kurs būtent tai platformai ekskluzyvinį kažkokį tai turinį, aš suprantu, kad blemba, jeigu UFC, Dana White ir visi kiti yra TikTok'e, manęs nėra TikTok'e, tai yra labai negerai, todėl sekit mane būtinai TikTok'e jau dabar. Bičiuliai, jūs manęs klausėt, ką aš galvoju apie kovą tarp Viršilos ir Rimkenzo. Gerai, šiandien mes su jumis aptarsim šią kovą. Kokios yra mano asmeninės prognozės, kas laimės, kas pralaimės, kas iš visų vyks ir ar tai yra gerai sportui ar ne. Visų pirma, tai aš tiek bokse, tiek kickbokse esu labai visiškas kol kas naujokas, nes sportuoju pats boksą asmeniškai su treneriu, pradėjau domėtis boksu turbūt gerą pusmetį prieš tai, bet aš esu didelis MMA fanas, nuo 2010 metų aš pasinešęs į UFC, Bellator, Strikeforce, buvusi Pride, bičiuliai, visi kas pamenat, visi oldfagai, dėkit laikus. Tai man ši kova asmeniškai yra įdomi. Iš karto pasakysiu, mano akimis, kad ir kokias būtų prastos nuomonės žmonių, kad ir kaip ten sakytų, kad tai yra du klounai, kad Rimkenzo ten yra klounas, nors jisai yra kovotojas, kickboksininkas 5-0 turi rekordą. Klounas, apie nieką, bababababa, Viršilo išvesti, pokačiokas, kažkas sako turnikmenas, kažkas sako išvestinais, be kojas, kažkoks bičias, ką ten padarys du klounai šitame ringe ir taip toliau. Visų pirma, tai šita kova yra labai gerai sportui. Labai gerai. Kiekvieną kartą, kai JAV ateina į ringą, Jake Paul, Logan Paul, Nate Robinson ir visi kiti, kai Conor McGregor perėjo, aišku, jisai profesionalus kovotojas, bet kada jisai perėjo į boksą pakovoti su Floydu, tai buvo neįtikėtinas rezultatas. Ir šita kova Viršila prieš Rimko yra labai gerai Lietuvos sportui, aktyvumui ir ypatingai jaunimui. Pogalais! Viršila turi didžiulį sekamumą Instagram'e ir Facebook'e. Rimkus turi neką mažesnį sekamumą Instagram'e ir Facebook'e. Ir kuo daugiau žmonių sužino apie aktyvumą, apie boksą, apie kovos menus, apie sveikatingumą, apie tinkamą maistą, apie motivaciją, apie stimulus, apie tai, kaip būti tikrų vyrų. Mergaitės, merginos sužino apie tai, kaip galima apsiginti, kaip pradėti judėti sveikai maitintis, tuo yra geriau visai Lietuvai ir netgi visam pasauliui. Tai ši kova Rimkus prieš Viršilą yra labai gerai sportui, kad ir ką aš nekėtų profesionalus kovotojai, aš suprantu jų pyktį, didžiulis ažiotaras aplink du jų vadinamus du klounus, bet hebra, nepykit, jeigu jūs nesukelia tiek ažiotažo, kiek sukelia šitie du jūsų žodžiais vadinami klounai, tai reikia pykti ant savęs, o ne ant jų. Aš manau, kad dar reikėtų daugiau reklamos dėti, aš manau, kad Viršilo turėtų dar daugiau dėti istorijas, Rimkus dar turėtų daugiau dėti istorijas, prikolinti ir taip turiu dar pritraukti kuo daugiau dėmesio, nes tada dar daugiau žmonių sužinos, blet, palauk, kas čia per klaunas tas Viršilo, kas šitų boksas sportu, kas čia, aš irgi taip galėčiau, pabandu viens, du kojas su rankom nesiriša, o palauk, ant šokdinės varo. Palaukit, po 15 sekundžių, blei, užpisa žiauriai, davai iš pabandysiu pasitreniruot. Bam, draugui paskambino, nuvarė į sporto salę, pakilnojo kažką, davai pastovėsim sparingę, bam. Supranta, kad turbūt kolūkiškai smūgiuoju. Palauk, kur čia galima boksų užsimti, kur čia, kiek boksų kokią salę? Blei, reikia užsirašyti. Kuo daugiau žmonių sužinos apie šią kovą, kuo daugiau žmonių užsimotyvuos ir pradės sportuoti, tuo yra geriau. Ar tai yra freak show šito kova? Be abejo, tai yra freak show. Pusikit, visiškai patirties ringe neturinti žmogus ateina prieš profesionalų kovotoją, turinti nedaug, bet 5 kovas. Tai yra freak show. Nate Robinson prieš Jake Paul yra freak show. Logan Paul prieš KSI yra freak show. Bet tai sukelia ažiotažą ir tai yra gerai sportui. Prognozės. Prognozės yra labai paprastos. Kova vyks bokso taisyklėmis, 3 raundai po 2 minutės, atrodo vos 6 minutės veiksmo, bet patikėkit manim, tai bus 6 minutės mano akimis, tai bus 6 minutės pragaro Viršilai. Praeitą savaitę jisai papostino Instagram'e, kaip jisai treniruojasi ir jeigu jo, tai nėra jo strategija specialiai parodyti žymiai prastesnį variantą, negu jisai iš tikrųjų juda, jeigu jisai iš tikrųjų juda taip, kaip jisai parodė, kaip jisai juda prieš savaitę, bus labai prastai. Matosi, kad pečiai sunkus, pečiai užsipumpavę, suvaržytas, lėtas, smūgiai labai parodo, kuria ranka smūgiuos, ant kojų labai sunkus jisai,
Nu, Remigijų aš pažįstu asmeniškai, nieko prieš šitą žmogų neturiu, atvirkščiai mes laikas nuo laiko susirašom, aš manau, kad jisai didelis maldės, nes jisai motyvuoja daug jaunimo sportuoti, bet žinok, Remigijau, jeigu tu žiūri, tau bus tikrai nelengva šitoj kovoj, aš labai tikiuosi, kad tavo charakteris išveš ir tu atiduosi visą save. Tai mano akimis prognozė neturi beveik šansų Viršilą, nebent jisai užtaikys. Be abejo, tai yra kovos menai, vienas smūgis gali viską nulemti, bet aš prognozuoju, antram raunde Viršila bus nekoks. Jeigu pirmam raunde Rimkenzo aplink jį šokinės ir jeigu į kelis smūgius konkrečiai Viršila susidės ir tiesiog bus smūgiai į orą, bam, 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 prasidės šitas, rankos bus medinės, rankos kris, judėti negalės ir aš manau, kad ir antram raunde jau kai išeis jisai, bus jam labai labai sunku. Mano akimis, jeigu ir turi šansą laimėti Viršilą, tai tik tai pirmam raunde, aš pavadinčiau tai netgi Lucky Punch. Lucky Punch, Rimkenzo visgi yra profesionalas, jisai yra kickboxingas, jisai yra žymiai lengvesnis, greitesnis ir visa kita. Bet kuriuo atveju, aš jau Viršilai sakiau ir live metu, ir asmeniškai jam prašiau, Viršilai laimės vienu atveju, jeigu jisai parodės gerą kovą, jeigu jisai parodės tikrą tvirtą širdį, jeigu jisai nepasiduos, jeigu jisai kovos iki paskutiniųjų, jeigu neišmes rankšlošio, jeigu jisai pats neatsisakys kovos tarp pirmo ir antro, arba antro ir trečio raundo, Remigijau, parodyk širdį ir žmonės įvertins. Ir aš manau, kad jeigu tu parodysi širdį, jeigu tu parodysi tvirtą charakterį, aš manau, kad netgi tie heiteriai, kurie tavęs nekenčia ir sako, kad tu esi klonas ir taip toliau, tai nėra ką veikti ringe, aš manau, kad netgi jie, galbūt jie to nepripažins, nes jeigu tai didžiulis išpūstas, polvai vaikšto, bet viduje pajaus tau didelį respektą ir aš manau, kad tu būsi people champ, kaip yra sakoma. Svarbiausia, parodyk gerą kovą, tikrą širdį ir atsidavimą. Kas liečia Rimkų? Labai nepavydėtinė situacija yra Rimkenzo, todėl kad žiūrėkit, trys scenarijai. Pirmas scenarijus. Jisai išeina, pirmam raundą nukautuoja Viršilą ir visi sako, ai, tai apie nieką, pasižiūrėkit, tu blėti tą maišą. Ką sudaužė kažkokį tai visiškai pacaną turpmeną, kačiokį kažkokį tai bekoja ten sudaužė, medinį ir taip toliau. Pralaimėjo, nors iš tikrųjų kovą laimėtų. Jeigu jisai laimi teisėjų sprendimu, visi sako, kurva, tu ką, koks tu kovotojas, ką tu kažkokį tai vapšiai tenais, klauną negalėjai ringe nugalėti, apie ką tu, kurva, visus tris raundus kovoji, pralaimėjo, nors iš tikrųjų pergalė. Trečias variantas, jeigu jisai pagauna Lucky Punch arba labai artima kova, nu žinom, Dovydai, aš tau tikrai nepavydžiu, labai didelė pastovenčio ant pečių yra labai didelis svoris padėtas ant pečių ir iš tikrųjų neši labai labai daug šitame sporte, žinok, aš tau nepavydžiu. Bičiuliai, kova, aš manau, kad bus gera ir įdomi, labai trumpa, vienas padarys viską, kad pirmam raunde tiesiog išjungt kitą, kitas turbūt aplink jį šokinės ir antram raunde pamatysim, galbūt netgi savotišką masterclass. Aš asmeniškai kovą žiūrėsiu ir kiekvienam iš jūsų rekomenduoju, žinot ką padaryti, yra du nuolaidos kodai. Yra nuolaidos kodas Viršila 28, didžiosiom raidėm, yra nuolaidos kodas Rimkenzo 28. Užeikite kokfights.tv, įsigykite čia transliaciją, visų pirma, tai paremsit sportą, nes patikėkit, be žiūrovų daryti tokį renginį tikrai yra nesuper pelningai, patikėkit manim. Tai visų pirma, palaikykit Lietuvos sportą, visų antra, palaikykit sportininkus. Nuo kiekvieno kodo aš esu įsitikinęs, kad vienas arba kitas kovotojas, žiūrint, kuris kodas buvo panaudotas, perkant, gaus kažkokį tai procentą. Tai bičiuliai, nesakau, kas jūs galvojat, kas laimės, aš sakau taip, ką jūs palaikot? Jeigu jūs palaikot Remigijų Viršilą, tai įsigykit transliaciją įvesdami kodą Viršila 28. Jeigu jūs palaikot Dovydą Rimkų Rimkenzo, tai tada įveskit nuolaidos kodą Rimkenzo 28. Aš labai tikiuosi, kad kova bus iš tikrųjų gera ir aš manau, kad tai yra pirmas toks atvejis, bet tikrai ne paskutinis. Manau, kad dar scena liks į boksą, atsiprašau, lips daug daug žmonių, kurie veik nieko bendro neturi su kovos menais. Ir tai yra gerai. Savotiška stagnacija yra Lietuvoje, visi žino kelis į tai kovotojus, visi be abejo žino Eimantą Stanionį, visi be abejo žino Egidijų Kavaliauską, visi be abejo žino Sergejų Maslobojevą, visi žino Golubovskį ir dar kelis kovotojus. Reikia dar daugiau dėmesio mūsų kovotojams ir mums reikia padaryti, kad kovos menai būtų tokie, blėt, pat populiarūs kaip krepšinis. Nes patikėkit, kovos menai, tai yra kažkas netikėtinai. Taip kaip dirba galva, tiesiog boksuojant, kaip surišti koją su ranka, tai jau yra netikėtinas darbas.
Aš labai norėčiau, kad kuo daugiau žmonių pasinertų į kovos menus, pradėtų sportuoti vien tiesiog dėl savęs iš pat pradžių. Tiesiog, kad jie daugiau judėtų ir viskas. Ir jeigu Viršilo arba Rim Kenzo arba jie kartu bus tas stimulas ir motivacija, kuo daugiau žmonių pritraukti prie ekrano žiūrinčią kovą ir po to sutraukti į sporto savęs, aš manau, kad jie jau bus abudu nugalėtojai. Hebra, buvo tokia mano nuomonė. Aš esu Vadimas Zilas, sekite mane Instagrame, YouTube, TikTok'e ir Facebook'e. Iki.